Žalgiriečiai daug kartų visai laisvi nepataikė, kaip paaiškinti tą nepataikymą. Reiškia, kažkiek tai netiksliai metė į krepšį. Treneri, kaip vertinat, kad Augusto Lima išvažiavo serijos metu, gimė vaikas, viskas aišku, bet kaip jūs vertinat, kad jis išvažiavo, paliko komandą? Kaip aš vertinu? Taip. Tai aš jam leidau išvažiuoti. Bet ar normalu, kad pusfinaliai išvažiuoja žaidėjas vis tiek? O tu turi vaikų. Tai kaip turėsi vaikų, jaunuolį suprasi. Nes čia yra maksimumas, ką žmogus gali patirti. Vau, wow, geras klausimas tikrai. Tu galvoji, krepšinis yra svarbiausia gyvenime? Ne, pusfinalis yra svarbus. Pusfinalis? O kam jis yra svarbus? Komandai. Kuriai? Žalgiriui. Tu matei kiek žiūrovų? Svarbu? Man svarbu. Ar žmogui? Tai tu kaip vaiką pirmą savo pamatysi, tai tu suprasi, kas yra gyvenime svarbiausia. Ateik su manim pašnekėti tada. Nes nieko negali būti didingesnio pasaulyje kaip vaiko gimimas. Patikėk manim. Nei titulai, nei niekas. Augusto Lima yra dabar padangėse ant emocijų. Aš labai džiaugiuosi už jį. Daug ką skaitau ir skaitysiu, nes absoliučiai skaitau viską apie krepšinį. Bet suprantat, žurnalistai turi irgi prisiimti kažkokią tai atsakomybę, ką jie rašo. Jiem yra lengviau, nes jiem nereikia vaikščioti po miestą, niekas nežino, kas jie tokie. Taip kad jeigu per 15 rungtynių yra rašoma labai gražus dalykai apie Žalgirį, sakykime, po 15 rungtynių, o paskui po vienų rungtynių prasideda didžiulė kritika, tas žaidėjas blogai pasirinktas, taip toliau, man vienos rungtynės nieko nekeičia. Ir sakysim, vėlgi, pasakiau didysis specialistas, pasakysiu pavardę, ponas Čeponis, jis galvoja, jis supranta krepšinį. Jis paskyrė visą pastraipą, kokia vargana yra Žalgirio aikštės gynyba. Tai aš tik noriu pasakyti, kad jūs žurnalistai, jūs turit didelį tikrai įtaką žmonėm ir jie skaito jūs. Ir žmonės galvoja, kad jūs suprantat krepšinį. Ir aš tikrai žinau, kurie žmonės supranta krepšinį, kurie ne. Taip kad ponui Čeponį pasakysiu, Žalgiris nežaidė Eurolygoje sezone nei vieno kartu aikštės gynybos. Jinai turbūt ir būtų vargana, jeigu mes žaistume, jis galbūt teisus, bet mes aikštę nesiginam. Jisai visą pastraipą paskyrė, paskui savo Facebook'o puslapį dar apsiriko net 10 kg ant mano svorio. Kas yra labai malonu, nes jis mane padarė 10 kg, kaip sakyt, lengvesnį. Žmona būtų patenkinta ypač, bet nežinau. Taip, kad sakau, jūs turite didelę įtaką irgi, labai svarbi profesija, ypač šiais laikais. Kritikuokit. Sakau, tikrai, man labai patinka. Aš skaitau viską apie spaudą. Bet jeigu Žalgiris nei vienos gynybinės atakos nesigynė šių metų Eurolygoj zoninę gynybą, tai tam ponui reikia susirūpinti.